šviesiai, ar jinai gali sekioti atsiūrėti? Tam 64, tam 128. Va tai 4 ką ir reikia, nu, tai didelis. Tu gali nuotraukas pasidaryti geras, sakytas iš to. Kas buvo? Tu esi jaudė. Aino. Ei, matau, ką darėm. Nu, prieš tave tik praskridinės, ką dar čia. Nežinau, Juzai, šiaip sakė, tu nedalyvausi. Aš taip tik tai. Tavo rungtyje? Bet pažiūrėkit, kaip ir nugalėtojai. Nesvarbu, iš kurio galo, ne? Gedriau, tu į saulę nuskridai, man atrodo. Nors akinu nevasinu. Kaip pas saulė. Oble. O kodėl tavo propeleris sukas, bahurs? Čiteris. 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 O tai kodėl sustojo suktis, jeigu stabdžių nėra? Thank you.
gau bombą spaudė. Pagal savo norą. Pasakysi. Nu, tai jau išimė. Tvarkoj, matau nuimtą. Ant vienos rankas skrendi, tai gerai yra. Bėdai, čia jau viskas, gali duoti nedavęs, nedabūt. Nuomai, tu matai, akinius pasijau. Žiūrėk, kad su turuzu laukia nereiktai. Čia viskas, tyčiokis, tyčiokis. Runkeliai, viskas. Nuomai anteną įsitiesi iki viršų pakelti. Niekat anteną, tiek to. Pakelk anteną, pakelk. Girdžiai. Parodas tūkstė viršui. Paus, paus, tuose per tarpo. Paus, tuose. Paus, tuose, žemės, paus, gerai, per tarpo. Gerai, viskas, duom, duom. Andžiai. Va, paskirtuvas, pagaistė.
Nu, man aukščio užtenka. Ir jeigu tau viskas gerai, fiksuojam nuimtą gazą. Man užtenka. Fiksuoja jau nuimta, taip. Aukščias ir matai. Plandom. Nu, gal dėl nuo pat pradžių. Kaip? Gal dėl nuo pradžių. Gerai, gerai. Ten nereiktų. Lauk pasitikėm. Kaip skelbsi, taip ir rinksi. Gedriau ruoštis. Monika, saugo akis. Gerai. Tu pats pasireguliuok pagal tave. Jis
Nesiskaita kaip pataika dalyvės į save. Ar ką nors kitą? Čiut, aš pabėgau. Ką, mamai, ne? Nu, po to čia kautinės darysime, nu, ne kautinės, bet po meškerėm bus gražiausia. Iš viršaus darysime. Efekto daugiau. Pažemiu ir tai, po meškerėm lysti užtemt. Jau, jau. Nu, geras, kristi, nu. Jonai, tu nematėjai? Ne. Valerūnai sulūdžiai. Kaip skraida, pažiūrėk, skraida. Kažkur ten. Pieva. Sekanti. Dominika. Viena dar gyvi. Matūras kaip tik tokias dėlas. Tai jo, ne? Kaip norėsiu, Dominika. Nu, jame, jo. Kaip nori pats dabar. Pažiūrėkite.
Na, man užtenka. Kosmosas, ar ne? Aštuoniasdešimt, aplink mat, net kur nepasislėp. Leidžiamas nugarinius? Davai. Pažiūrėjus. Davai. Nenugarinis, ane? Nugarą partiesi. 6 metrai. Lekiam.
Karoli, varnas liek pabaidyk biškį. Kur tas varnas? O ten, už nugaros. Kai jau tiesint susitikti. Gerai, ne? Jo. Jau malko, blėčiu. Jada, paimt kyvo. Nesąžininga dabar, Karolis. Veik, veik. Atsargiai smeigia. Lauk, Karolis. Gaudo aš to fotografą. A, gerbė, fotografus gaudė. Nadies, Aška, nadies. Septyni. Septyni. Kiek metrų? Septyni. Nežinau, kai nebežinau skurdėti greitį metrų aukštį triuką staigiai su galvo. Septyni kilometrų už mažai. O galiu? Gali. Mažia septyni kilometrų. Daugiau gynimo metų, to nereikia. Juozai, sakyk, kada trauk. O, ir Juozas nugariniu topda. Iššūkį. Neišėjai. Apsigalvojai. Ant mygimą į. Metras. Reikėjo iš aukščiau taikyti, kad užtektų. Nu, kaip jums, kai norėsi. Gerai. Jis, kojam nuimta gali. Pažiūrim. Lekiam, Dominika. Nu, dėkui. Jau galėsi, sakant, su nugariniu badyti. Nematau, kad tu nebūsi. Jie
mumis tai jau pakatos. Ja. O mumis ką fotkin, ką fotkin. O šimtą kadrų per sekundę padarą. Čia gazą padarė. Ne, jis įbėgėjo tik tai. Keturi metrai. Dominika. Gerai. Matojam. Čia klausim buvo visiem ir metam į priekį. Tais manais atsakė. Man atrodo, kad iš jie katori. Katori, dar. Man atrodo, reiktų praktiškai padaryti. O na, na, na. Patiem bandyti nusileisti. Ekstremalių skraido irgi, man pas. Jis irgi įsitinda. O gal tik nors. Sparnai pasidėjo. Mes kadangi tokie pradėti, jau kaip sakot, yra ką. Nu va, man užtenka pats nuspręs. Jau viską, jis sakiau, na geriau.
čia. Tai jūs paėjo. Gerai, kas tau ką prisisirba? Kroms nupučiasi. Tau šansų atsiranda. Thank you.
jėga, darbo. Bet viskas gerai. Thank you.
atnešti.
savo vietą. Šiaip ne taip užsikūriau. Kas čia nuo vyko neprisiūrės? Pajudink aleronus. Aleronus, pajudink. Aleronus, gerai. Vary. Gaza. Vary, vary, vary. Tik po vieną minutę. Varykit, vyrai. Nestabdykit. Jo, yra. Dar yra, nu. Duomai greičiau. Atsargiai. Yra. Yra. Dar, dom.
5, 4, 3, 2, 1. Darbo laiko pabaiga. Yra. Viską. A užkaitę, turėjau užkaityti ją tada. Liko 30 sekundžių. Thank you.
Juozai, paklaus, kas tau teisėjauti? Kas man teisėjauti? Kas domininkui? Mano. Kas vyrui teisėjauja? Tiesiog garsiai. Meškeris nieko nebeliko.